Skvernelis, man atrodo, jeigu taip pabandyti nupaišyti jo paveikslą, kokį mes susidarėme darydami tą tyrimą kabineto 339, irgi taip pat, lygiai taip pat kaip gilinomės į Nausėdą, gilinomės ir jo veiklą, kas daro įtaką ir taip toliau, aš susidariu tokį įspūdį, kad vienas dalykas, jis turi jo labai geras bruožas užimti vadovaujančias pareigas ir jis gerai supranta biurokratijos prigimtį. Jis geras menedžeris, taip. Jisai geras menedžeris, labai imlus, ta prasme, jisai greitai pagauna mintį. Jam nereikia ten sakyti daug kartų, jisai greitai pagauna, kaip reikia žaisti, manipuliuoti įstatymais. Turi omeny manipuliuoti tą, čia gal skamba tokia... Neblogai prasme. Neblogai prasme, jo. Bet ta prasme, kaip padaryti, naudotis kad jo, kaip naudotis jais. Va būtent, tą aš norėjau pasakyti. Tai jisai tuos dalykus moka, jisai Laidą remia Meistro namai.